Kšanavičius aikštės viduryje. Štai toks jo sprendimas, Stankevičius. Labai drąsiai ir bereikalo. Stankevičius dabar žaidžia štai taip drąsiai, tačiau vėlgi palankiai susiklos aplinkybės. Rumūnai praranda kamuolį ir šansas Lietuvos rinktinėje. Vėl Stankevičius, jo smūgis į vartus. Ir 1-0. Marius Stankevičius, 1-0, reto grožio įvartis. Su tuo galime sutikti. 31 mačo minutė. Bravo, bravo, bravo Lietuvos rinktiniai. Marius Stankevičius, 1-0, priekyje Lietuvos rinktinė. Dar kartelį pamatysime šį epizodą. Be jokios abejonės, ar tikėjusi tokio smūgio Bogdanas Lobantas, Rumunijos rinktinės vartininkas, reikėtų paklausti jo paties. Marius Stankevičius iš daugiau nei 20 metrų į kairį viršutinį vartų kampą. Pramuša Rumunijos rinktinės vartininką ir išveda Lietuvos rinktinę į priekį. Štai taip, mėly Sport 1 kanalo žiūrovai. Taigi, pabaigsiu savo mintį. Viena Rusijos lažybų bendrovių prieš šį mačą už Lietuvos pergalę siūlė tokį koeficientą. Vienas prie... Ponas Korteles šiandien pamatė futbolininkai prieš save, būtent jie visi ir turi būti labai atsargus. Iškritus bet kuriam padėtis gali komplikuotis tiek vienai, tiek kitai komandai, kuomet varžovai turėtų kiekybinį pranašumą. Na, o kitose grupėse dar keli rezultatai. Pasižiūrime, ko baigsi ši Lietuvos rinktinės ataka. Kolonas veržiasi į baudos aikštelę. Smūgis 2-0. Lietuvos rinktinė pirmauja. Mače Kluže prieš Rumunijos ekipą. Štai taip, mėly Sport 1 kanalo žiūrovai. 69 šio mačo minutė. 2-0 ir neviltis Bogdano Lobanto veide. Štai taip pakrypo eiga šiame mače. Komandos draugai sveikina Saulių Mikoliūną. Edinburgo Hearts komandoje žaidžiantis futbolininkas pelno antrą įvartį. Iš kairio atakos pusiau krašto su Mindaugu Kolonu pradėjo šią ataką. Lietuviai viską užbaigė sėkmingai. Na kągi, mėly futbolo aistruoliai, ar gims šiandien sensacija? Lietuva Rumunija iki šiol 0-8. Tačiau 9-asis mačas gali būti lemiamas dar kartą šis epizodas. Beje, analogiška situacija pirmajam įvarčiu. Tiesa, tuomet įvartis buvo įkaltas iš dešinio atakos pusiau krašto. Dabar šiek tiek iš arčiau ir iš kairio atakos pusiau krašto šovė į vartus Saulius Mikoliūnas. Bravo jam, 2-0 Lietuva pirmauja Rumunijoje, Klužo mieste. Pirmasis atrankos į 2010. Kolonas su kamuoliu, baudos aikštelė, veržiasi Kolonas, labai daug erdvės jam. Ir dar vienas įvartis, mėly Lietuvos futbolo aistruoliai. Čia Rumunijoje gimė sensacija, tą galime konstatuoti drąsiai. 87 mačo minutė, Mindaugas Kolonas, 3-0, bravo Lietuvos futbolo rinktiniai. Deividas Česnauskis. Na, dar kartą matysime šio įvarčio autorių. Dabar galime konstatuoti drąsiai. Jose Julio de Carvalho Peiroteo Martins Kozeiro. Jam pavyko debiutas. 3-0 šiame mače. Taip, Mindaugas Kolonas yra sveikinamas. Mačo režisieriai bandė mūsų klaidinti. Ne Deividas Česnauskis pelnė šį įvartį, o Mindaugas Kolonas. 86 mačo minutė. Taigi, mėly futbolo aistruoliai, dar kartą jūsų ekranuose. Štai šis Mindaugo Kolonas solo reidas. Ir dar vienas aikštės šeimininkų komandos vartininko sušaudimas. Bravo Mindaugui Kolonai, 3-0. Tai tikrai yra viskas. Ar tai yra galutinis rezultatas? Ar rumunai vis dėlto dar bandys išgelbėti savo garbę ir orumą? Ar tai bus jų komandos pažeminimas? Belieka laukti